Labadiena visiems. Iš tikrųjų labai džiugu vėlgi 6. kartą matyti daugumą žmonių, žurnalistų, tie, kurie domėsi mūsų renginiu. Jis jau yra 6, laikas nenumaldomai greit bėga iš tikrųjų, nes patys nepajutom, kaip įgaunam didžiulį pagreitį organizuojant šias varžybas ir jos kiekvieni metai mums kažką tai atneša naujo. Ypatingas jis yra tuo, turbūt, jog šiemet mes turime 10 kitų tautų vėliavėlių. Tai yra tikrai daugiausiai ir yra labai džiugus ženklas, kad mūsų renginio sklaida vyksta ne tik tai Pabaltyje, bet vyksta ir kitose šalyse. Šiemet turime mes tokią ganėtinai įdomią naujieną, pernai turėjome daug ladų atvykusių iš Rusijos, iš kitų šalių. Šiemet mes turime vieną automobilį netgi iš Vokietijos, tai tikrai istorinis Trabanto automobilis, kuris vėlgi važiuos mūsų keliais ir kiek mes bendravome su pačiu ekipažu, tai jų yra čia bandomasis vizitas atvažiuoti vienam ekipažui, pasižiūrėti, ką mes darome, kaip mes darome, o kitiemet jų žada atvykti žymiai daugiau. Tikrai lūkesčiai yra patys geriausi ir aš tikiu, kad tie lūkesčiai nenuvils tiek prezidento, tiek federacijos, tiek sportininkų ir tiek ralio mėgėjų Lietuvoje, nes tikrai atsiliepimai geri ir kitas dalykas, kaip Audrius pasakė, mes turėsim 10 skirtingų valstybių vėliavų, tai kalba apie tai, kad tas renginys patinka. Sportininkai nevažiuoja tos renginius, kurie nėra įdomus. Jie puikiai atsirenka ir supranta, kad renginys vertas, renginys įdomus, už tą kurį važiuoja. Tad, aišku, tai nėra visiškai paprasta, tai yra didelis organizatorių darbas, įdirbis kontaktų, šiltų kontaktų, gerų kontaktų užmezgimas, palaikymas, jisai yra brangus ir atsakingas, bet Audrius, Maris, visą jų komandą, manau, tą darbą puikiai moka daryti ir supranta, kad tai daroma ir tų vėliavų kiekis didėja. Kad pasikartosiu, tai yra sporto turizmas, tai manau, kad atvykę žmonės gali ne tik tai aplankyti būtent sportinės varžybas, bet ir mūsų nuostabų žalią vandens kraštą. Tad iki pasimatymus Zarasuose, svetingame miškų ir ežerų krašte. Šitas renginys, jeigu, kaip sako, Dievas duos, kad saulė toliau švies, manau, kad penktadienį Visaginį, ypatingai perintis į tą naktinį rožą greičių, tikrai bus nuostabus. Nuo sportininkams norėtųsi palinkėti didelio greičio, išvengti avarijų ir kad nugalėtų stipriausias, o žiūrovams, žurnalistams pažiūrėti šį gražų renginį. Mes, sakykime, esam vieni rinkos lyderių nuosaikių lošimų, o 300 leisų renginys tai yra vienareikšmiškai vienas automobilinio sporto lyderių. Tai yra vienas dalykas, antras dalykas, tas vertybinis aspektas, kad 300 leisų žiūrovams yra galimybė turėti, patirti emocijas gyvai, kvėpuojant gryno oru ir gėrintis kraštovaizdžiais, o nesėdint prie televizoriaus. Sakykime, mūsų kompanijos politika irgi tokia, kad tai yra kultūringas laisvalaikio leidimas, tai tas vertybinis sutapimas jis yra vienas tų svarbiausių aspektų. Ir dar trumpai norėčiau paminėti, kad varžybų metu labiausiai matomose taškuose bus TTT Kazino merginų palaikymo komanda, kur dalyviai, žurnalistai galės fotografuotis, dalintis nuotraukomis socialiniuose tinkluose ir laimėti planšetinį kompiuterį. Tai linkiu gerų emocijų ir sveiko azarto. O šiaip labai norėčiau pasidžiaugti, kad jau antrus metus iš eilės mes gauname galimybę padėti ir prisidėti prie 300 ežerų ralio. Ir tikrai nuoširdžiai tikimės, kad ir toliau turėsime tokią galimybę, nes mes nesam suinteresuoti vien tik tai verslauti, bet ir padėti kylantiems projektams. O šitas, kaip girdėjome iš organizatorių, jau tikrai pasiekė savo kulminaciją ir tikimės, kad jie dar aukščiau ir kils. Labai ačiū organizatoriam, tikrai man kaip veteranui džiugu, kad sportas nemiršta. Šitas labai ačiū sporto entuziastams, vairuotojams ir linkiu jiems ne tik gausiai susirinkti startą, bet kuo daugiau jų pamatyti finišę. Šiais metais apie susidomėjimą turbūt varžybomis arba kažkoks toks
indikatorius mūsų tai yra nuliniai ekipažai. Visi lietuviškai raliai skundžiasi to, kad niekaip nesurenka nulinius ekipažus profesionalius gerus. Tai šiais metais mūsų renginyje buvo kaip medicininio instituto konkursas, 22 pretendentai iš 6 pozicijas. Tai ir, ta prasme, ir pretendentai ir iš Lietuvos, ir iš Latvijos, ir iš kitur. Tai mums, ačiū Dievui, klausimų nekyla dėl to, tai tik tai leidžia mums, kaip čia pasakyti, užtikrinčiau jausti save, kad mes einame teisingų kelių. Autosportas yra pavojingas ir vienintelis dalykas, kuris saugo žiūrovą, tai nėra juosta plastikinė, jinai nesulaiko nei skrendančio prieš to rato, nei automobilio, nei kažkoks ženklas, tai yra vienintelis dalykas atstumas. Turint atstumą nuo greičio ruožo, jūs arba žiūrovai turi galimybę turėti laiką pasitraukti kažkur. Tai ir, ta prasme, pagal dabartinius saugos standartus 50 metrų atstumą tai nieko nereiškia. Tai tu galėti tverti 50 metrų, bet automobilis gali lūžti, greičiai dabar dideli ir jis gali pravažiuoti 150 metrų. Be abejo, jeigu mes atitversim 150 metrų trasą, tai visi stovės su žiūrovais, tai nebus ralis, o tai turbūt visi važiuos namo ir žiūrės per televiziją. Bet kažkada tai turbūt daugsime kitokį lygį, nes dabar prasidėjo labai daug transliacijų tiesioginių ir panašių dalykų. Tai, bet ką aš turiu pasakyti, tai yra sporto šaka, kuriame nėra trasa uždara, o tai yra trasa. Ir šitoje vietoje žiūrovai turėtų suprasti, kad fizikos dėsnio niekas nepanaikino ir posūkiai išorėse negalima stovėti jokiais būdais, taip pat ir už tramplino, dėl to, kad organizatorius atitveria, bet jis niekada negali garantuoti, kad automobilis praskrys, pravažiuos lygiai ten 20 ar 53 metrus. Jis gali atskristi ir praskristi ir pravažiuoti žymiai toliau. Detalūs žemėlapiai, reiškia aprašymai greičio ruožo, kokios vietos ten įdomesnės ir taip toliau, tai jūs gausite galimybę įsigyti ralio žurnalą ir ralio žurnalas bus šį kartą ne ralio paketėse, bus atskiras, jo kaina bus 2 eurai. Va, ir be abejo visur regione, tai jau Bigučiuose jūs turbūt pasitiks pirmas didžiausias postas, kuris galėsite tą dalyką įsigyti. Ir taip, tai yra ralio metu, jie galės tą turėti.